mano profesija yra labai faina, tik tai yra tam tikri trikdžiai. Pavyzdžiui, tu negali normaliai su giminė bendrauti, su savo giminaičiais. Ypatingai, kai grįžti iš Vilniaus ir va dabar, kai po visų darbų televizijoje, aš visada grįžtu ir aš turiu tokius tris tipus netgi sudėliojęs savo giminaičių. Tai yra gėjininkai, kurie visą laiką eina ir klausinėja apie vieną arba kitą žvaigždį, apie derastas nėra. Ateina Monti, žiūrėk, ten per kokį balių. Montai, ką? Klausyk, nu kap, gyveni, ką? Nieko nežinau. A, gerai, ne, pohui. Žiūrėk, aš vagulis piderastus ir. Kodėl? Nu, nežinau, nu tuoks, ne piderastus. Nu, kodėl piderastus? Nežinau, čia kažkas sakė man. Kas tau, blėt, sakė? Kas sakė, piderastų tarnyba įvažiavo į namus. Labą dieną, gyvena kas nors. Žvagulis piderastus, viso gero. Sakė kažkas jam. Arba tie žmonės, kurie yra buhalteriai, aš juos vadinu, visą laiką įdomu, kiek tu uždirbi. Pohui vaikai, pohui šeima, pohui sveikata, kiek uždirbi. Ir jie tokie yra, kur arba tave labai pervertina, arba labai nuvertina. Kažkaip nėra pas juos taip nesusidėlioja. Pavyzdžiui, mano visi giminaičiai va tokie yra. Yra tokie žmonės, kurie galvo, palauk, tu čia turi spektaklį, vieną laidą, blėdėjau, kokius dvi štukus per mėnesį pasidarai. Ir čia yra tie, kurie pervertina. Mano bočius ateina pas mane, sako kažką, palauk, tai tu dabar turi spektaklį, vieną, antrą, tri, laidą. Blė, tie kokius 300 pasidara. Mantas Stonkus ir Mantas Katleris sugrįžta. New York'o įkvėptas antrasis stand-up comedy meistrų turas Mantai geriau. Jau lapkričio mėnesį didžiausiose šalies arenose. Informuoja Radio Centras.